Kaip girdisi, kaip matosi. Alio, alio. Esu dabar, kaip matosi jums, kaip girdisi, bandom naujausias technologijas. O, gerai, matau, kad aš eteryje. Galiu jūs pravesti ir parodyti šiek tiek. Esu dabar Singapūre. Vakar buvom, ne šiandien ryte buvom į Balį. Dabar esam Singapūre. Galit pažiūrėti, kaip atrodo žmonės. Viskas kaip ir gražu, dangoraižiai ir švara, tvarka, viskas kitaip. Rytai yra vis tik tai, kaip bebūtų, kitaip. Jie stengiasi gyventi darnoje su gamta, su savo dievais, tiki, turi principus, turi tikėjimą. Šeimos tradicijos labai stiprios, tas žaviai, labai žaviai. Jų pozityvas, jų darbštumas. Jų darbštumas, pabandysiu ką nors parodyti, ir pažiūrėkite, galbūt kažką pamatysite įdomaus. Ir nu, iš tikrųjų nepasakysi, kad visur geriau negu kur mūsų nėra, bet iš tikrųjų yra daug geresnių vietų, atitinkamai, kad geresnių vietų negu kur bebūtumėt jūs, net kur jūs tėviškai, kur jūs jaučiat kokį patriotizmą, ar jūs aplamai galbūt prisiryšę, galbūt nematėt to geresnio, nežinau, vietovės gyvenimo, didesnių galimybių, įdomesnių žmonių. Tikrai yra kur siekti, yra stengtis, todėl visi rekomenduoju keliauti, tai yra iš tikrųjų vau. Ne dėl to, kad smagu linksmintis leisti gal pinigus ar kažką, ne, mane asmeniškai tai nelabai žavė, aš vyras, tai tas leidimas, ten dar kažkoks pusinimas, ne visada užveda idėjos, inovacijos, technologijos, mintis, todėl kelionės pripildo mūsų tą naują energiją. Ir mes dėka juos galime kažką sukurti, išrasti, patobulinti, todėl tai džiugina iš tikrųjų. Ir ką dar, apie Balį galbūt papasakosiu šiek tiek galbūt vėliau, arba rašysiu video. Singapūre mes visą dieną šiandien, paskui skrendam į Stambulą ir Lietuvą. Bet kas žavė iš tikrųjų vat, būtent ta darna. Iš tikrųjų aš čia vat, rytuose taip toli, daug apkeliavę šalių, virš 40, bet taip toli nebuvęs. Kad Balį, Indonezija, Malazija nebuvęs ir iš tikrųjų čia yra vau. Aš galvoju, galbūt žmonės ieško nuotykių, galbūt jie tik tikisi, kad čia fainai, arba gal dėl to, kad tai kelionės, nes kitiems vau yra ir Turkija, ir kažkur dar. Bet čia yra viskas sujungta. Čia yra kitokia energetika. Be abejo, kapitalistinė santvarka, žmonės, pinigai, tampa jau ta didžioji vertybė. Iš tikrųjų, tampa jau didžioji vertybė, bet nežinau, ar tai blogai ar gerai, ne man spręsti, bet iš tikrųjų žavė žmonių paprastumas, nuoširdumas, šypsenos, neapsimestinės, kaip kitose šalyse, kur tau iš mandagumo šypsosi, kur tau iš mandagumo ten sako ačiū, o kai kur, Ispanijoje, Portugalijoje, Italijoje, žmonės iš vis, nors gyvena iš emigrantų, jų nemėgsta, visą laiką pirmą eilę saviem ir taip toliau. Bet čia kitaip, čia galbūt nėra baltas žmogus, dievas, nes baltas žmogus visada buvo kolonizatorius, užkariautojas, silpnesnių tautų, bet jie gerbia tai, kas juos maitina, jie gerbia turistus, jie gerbia be abejo savę, labai rūpinasi ir savo šeimom ir atrodo gyvena paprastai, atrodo, kad neturi daug, bet iš tikrųjų matosi, kad jiems užtenka. Pavyzdžiui, vat Balį, aš paklausiu, labai daug šventyklų yra, nu, praktiškai kiekvienam, ne praktiškai, o kiekvienam kaime yra šventyklos. Kiekvienam kaime yra vietos, kur galima, nu, įsiraminti, pasimelst, pamedituoti. Ir aš paklausiu, kas jis stato. Sako, jūs stato kaime, pavyzdžiui, stato tas, kas yra verslininkas. Jis turi pakankamai pinigų, jis rūpinasi kaimo gerovė, nes tu vat jam vat dievai davė. Bet jis, aišku, dirba ir kiti visi dirba, visi stengiasi, bet ne visiems duota. Kažkasgi turi būti ir batsiuvis, ir taksistas, ir vyrėjas, o kažkam yra duota vat, turėti daugiau. Ir visi stato rūpinasi. Tai labai įdomi pozicija, kas, aišku, pas mus retai būna, bet pasitaiko iš tikrųjų tokių dalykų. Taigi, dar kartą, jums siunčiu saulės, žinau, kad neblogas oras Lietuvoj, siunčiu saulės, linkėjimai ir
Nepamirškite, greitai startuoja nauja iš mokyklos klasė. Kas žino, galbūt jūs praėję šios mokymus, kuriuos vedu aš asmeniškai, pasakoju išsamiai, kaip ką daryti, kaip tvarkyti ne tik savo gyvenimą, bet sutvarkyti tą aplinką pagal save, kaip galima iš tikrųjų įtakoti kitus žmonės, bet įtakoti taip, kaip geriausia jiems, ne tik tai, kaip norite egoistiškai jūs, tai atneša didžiulį rezultatą. Ir didžiulį rezultatą atneša ir iš tikrųjų padaro jūs vis daugiau laimingais, jūs gaunat tų instrumentų, tų žinių, tų įgūdžių, kuriais jūs galėsit vadovautis, naudoti visą gyvenimą. Tai yra ta, ką aš sukūriau, tai yra unikalų, to nėra. Todėl 3 spalio į mokyklą. Pradėkite gyvenimą keisti į tą geresnį. Taigi, ačiū visiems, kas buvot, tikiuosi pasimatysime iš mokyklą. Iki.